Sekmadienį 18.25 buvusi Viktoro Uspaskicho sutuoktinė Jolanta Blažytė. Ne, aš su nieko nesiruošiu dalinti savo turtu. Viena turtingiausių Lietuvos moterų apie vyrus. Aš nemėgstu tų trisnių, tų skistablauždžių, pat kablučnikų. Ir apie politinius lyderius. Raskime tas, kuris kuria negrabinėdamas už pakalį. Sekmadienį 18.25. Tai leiskit paklausti, o kada aš nežydėjau?